Po sėkmingo pirmosios kartos BMW visureigių debiuto, vokiečiai dar labiau stengiasi susodinti visus vairuotojus į SUV segmentą. Ir štai taip 2011 metais gimė antros kartos BMW X3. Šie modeliai buvo gaminami iki 2017 metų, tačiau kai vairuotojai jau priprato prie jų išvaizdos, 14-aisiais BMW atnaujino antrosios kartos X3 ir štai šie modeliai gavo tokius piktesnius priekinius žibintus, truputį atnaujintas groteles, buferį bei salono įrangą. Antrosios kartos BMW X3 labai stipriai užaugo. Palyginus su pirmos kartos X5, šis modelis yra tik 2 cm trumpesnis. Negana to, ratų bazė arba atstumas tarp ašių yra 1 cm trumpesnis, o automobilio aukštis išliko beveik toks pat. Tiesa, jo plotis skiriasi 3 cm. Žinant, kad tai yra erdvus automobilis, reikėtų sėsti į vidų ir pasižiūrėti, kiek kitos vietos yra salone. Įsėdus į vidų, iš karto į akis krenta geras erdvumo jausmas. Atrodo, kad viduje yra pilna vietos, ypač vietos galvai. Iš tiesų, BMW nebūtų BMW, jeigu jie neturėtų tokios galimybės patogiai nusistatyti vairavimo poziciją. Tai galima prisitraukti arti vairo ratą, galima pasikelti sėdinę, tikrai kiekvienas vairuotojas susiras savo patogią darbo vietą. Kalbant apie medžiagų kokybės bei surinkimą, šis automobilis yra taip pat pagristai vadinamas premium segmento visureigiu. Matome, visur medžiagos yra minkštos, malonios, netgi štai šiose vietose, jas liesti prie jų glaustis malonu, o štai diržų sagtys yra padengtos netgi tokia minkšta medžiaga, tam kad važiuojant nesidaužytų ir neskleistų papildomą garsą ir taip pat, kad nenutrintų kitų detalių. Kalbant apie praktiškumą automobilio, tai iš tiesų BMW pasistengė padaryti taip, kad net ir tie, kurie augina mažus vaikus, jaustųsi šiame automobilyje patogiai ir turėtų kur pasidėti savo daiktus. Priekinėse durų kišenėse laisvai telpa, kad ir kokie 3 maži vandens buteliukai arba keli dideli. Taip pat vandens buteliuką galima įstatyti į čia esančius puodelių laikiklius, tačiau jie labiau skirti kavos puodeliams. Čia yra gero dydžio daiktadėžė, kur galite taip pat įsidėti arba savo piniginę. Ši daiktadėžė yra viena iš mažesnių ir jeigu į ją pasidėsite dar visokias knygeles, liemenės bei vaistinėlės, joje vietos kitiems daiktams praktiškai nebelieka. Savo mobilų telefoną galite pasidėti iš tai šią vietą ir verta akcentuoti, kad čia yra daug vietos telefonui. Net ir po 5 metų, kai gamintojai pristatys dar didesnius išmaniosius telefonus, juos galėsite pasidėti antros kartos BMW X3 štai šioje vietoje. Ir savo piniginę galite įsidėti į tokį skyrelį, kuris užsidaro ir, sakykime, jeigu išlipsite kelioms minutėms iš automobilio, nieks nepamatys, kad jūsų piniginė guli kažkur gerai matomoje vietoje. Antros kartos BMW X3 vairuotojo rankose atrodo ne kaip miesto visureigis, o kaip hatchbackas. Lengvas ir gana tikslus valdymas, geroj pozicijoje esantis vairo ratas, tiksliai valdoma mechaninė pavarų svirtis, visa tai sudaro įspūdį, kad važiuojate ne su miesto visureigiu, bet su kažkokiu truputį mažesniu ir lengvesniu automobiliu. Kalbant apie garso izoliaciją, tai antros kartos BMW X3 iš tikrųjų palieka gerą įspūdį. Ne tik nesigirdi dyzelinio 4-cilindrų variklio klaksėjimo, bet taip pat ir nesigirdi nei vėjo, nei padangų keliamo triukšmo. Negana to, važiuojant per duobes, nelabai girdisi, kad pakabos svirtys darytų kažkokį darbą. O kad jos daro kažkokį darbą, tai faktas, nes viduje sėdint tikrai apima geras komforto jausmas. Kalbant apie šio automobilio interjero dizainą, jis yra truputį senstantis, tačiau negalima nepagirti BMW iDrive funkcijos, kuri veikia tiesiog fantastiškai. Turėdami štai šį valdymo modulį, galite lengvai manipuliuoti visomis automobilio funkcijomis, pasirinkti jūsų mėgstamą radijo stotį, pasispausti, pasigarsinti, pasikeisti įvairiausius kanalus. Iš tikrųjų, tai yra sistema nereikalaujanti jokių pastangų ir kiti gamintojai iš BMW galėtų tik pasimokyti. Kadangi tai yra miesto visureigis, juo manevruoti patogiausiai yra būtent mieste. Ir tai padeda daryti puikus matomumas. Į visas puses atsiskleidžia platus vaizdas. Negana to, turime ir didelius galinio vaizdo veidrodėlius, per kuriuos puikiai matosi, kur važiuojate atbulomis. Tiesa, ne visi modeliai turėjo galinio vaizdo kamerą.
Antros kartos X3 puikiai tiks ne tik jaunus vaikus auginančioms šeimoms, bet ir toms šeimoms, kurių vaikai jau yra paaugę. Vietos čia yra tikrai daug gale. Štai priekyje sėdi 1,80 m ūgio vairuotojas, mano ūgis yra 1,80 m ir aš čia turiu labai daug vietos galvai, tikrai daug vietos kojoms ir nuleidus sėdynę į žemiausią padėtį, mano kojas telpa po sėdynę. Prisispaudžia štai ši šlaunies dalis, reiškia, kad ilgoje kelionėje aš tikrai nepavargsiu. Taip pat galima patogiai atsisėsti ir štai šioje vietoje. Yra vietos, kur pasidėti savo kojas, nors ir turime vidutinio dydžio transmisijos tunelį, taip pat iš bėdos kojas galima užsikelti ant viršaus, tačiau taip turbūt niekas nedaro, nes nepatogu. Na, o ilgesnėje kelionėje gali šioje vietoje sėdint pavargti jūsų nugarą, nes čia yra truputį kieta. Taip pat čia yra ir porankis su keliais puodelių laikikliais, todėl keturiese šių automobilių keliauti ilgesnėje kelionėje būtų vienas malonumas. Negana to, sėdint ir norint truputį privatumo arba tamsos, galima užsitraukti štai tokias užuolaidėlės ir jūsų neerzins iš šono šviečianti saulė. Kaip matėme, šio automobilio salonas yra tikrai praktiškas ir erdvus, beveik toks kaip pirmos kartos X5. Pažiūrėkime, kokie reikalai yra bagažinėje. Pagal bagažinės talpą X3 yra vienas iš pačių praktiškiausių automobilių savo klasėje ir turime ne tik didelę erdvę, bet ir labai patogią formą. Galėsite lengvai pasidėti didelių gabaritų krovinius. Taip pat atidarę štai šią vietą matome, kaip gražiai sudėtos, pavyzdžiui, štai šios kilputės, kurias galima įstatyti ant čia esančių bėgelių ir pritvirtinti su gumomis savo krovinius. Čia yra ir štai tokie kabliukai pirkinių maišeliams pakabinti, tinkleliai, dar papildomas erdvės, kur galima pasidėti savo daiktus, arba štai toks diržas, kuriuo galite taip pat prispausti kažką, kas važiuojant nepargriūtų. Bagažinės uždangalas nuimamas ganėtinai paprastai, tiesa, jo nėra kur pasidėti, todėl mes jį pasidėsime bet kur. Galime sulankstyti galinės sėdynės. Ir gauname praktiškai lygias grindis, tiesa, tos sėdynės truputį pasilenkia į viršų, tačiau tai tikrai nėra didelė problema ir į šią bagažinę lengvai tilps ne tik jūsų daiktai, bet ir, pavyzdžiui, miegmaišis ir pora žmonių. Išbandę šį antros kartos BMW X3, suprasite, kodėl jis gali būti vadinamas barbė devindarbė. Atrodo, kad viską, ką jisai daro, daro pakankamai gerai. X3 yra ne tik greitas ir patogus, tačiau ir puikiai savo vertę išlaikantis naudotas automobilis. Yra pasitaikiusių gedimų, kad yra trūkę paskirstimo grandinės. Na, čia apsaugotas niekas nėra, tai bent jau rekomenduoja visi automobilistai, kurie domisi BMW arba važinėjais, kad prie kokių 200 tūkstančių ir tu galima truputį daugiau keisti grandinę dėl savęs, kad apsisaugoti nuo šitos problemos. Na, jeigu automobilis yra važiavęs nedaug, tai ši problema neturėtų būti aktuali. Pravažiavus didesnį kilometrų skaičių ir prie didesnių sūkių pradeda skleisti pašalinius garsus, tai reikėtų tokio automobilio vengti arba nusipirkus pasiremontuoti, pasikeisti, susitvarkyti ir važinėti automobiliu, džiaugtis, tikėtis, kad daugiau problemų neturėtų išlysti. Na ir aptarnavimas visų variklių nėra pigus, kadangi tai yra prestižinės klasės automobilis. Detalės pakankamai brangios, tačiau automobilį perkant reikia tai atsižvelgti. Galbūt reikėtų paminėti, kad amortizatoriai, na, prie 200 tūkstančių jau dažnai prašosi būti keičiami, pradeda skleisti pašalinius garsus arba būna vadinami išbėgę, tai reikėtų atkreipti dėmesį amortizatorių būklę. Na, visa pakaba taipogi būtų ne pro šalį prieš perkant pasitikrinti ir žinoti visus defektus. Galiniai žibintai turi tokią problemą, kad ten yra lediniai ir jie kartais pradeda arba netinkamai degti, mirguliuoti, arba iš vis nustoja degti, todėl reikia juos remontuoti. Remontas gali būti atliekamas servizuose, kurie užsiima žibintų remontu, nėra jis labai brangus ar sudėtingas, tačiau pasitaikantis ir pakankamai dažnai. Taip pat dar galbūt reikėtų paminėti galinio dangčio amortizatorius. Kars nuo karto jie nustoja veikti arba veikia netinkamai. Remontas yra
brangus, nes amortizatoriai yra specifiniai, dėvėtų automobilių tokių yra tikrai nedaug. Bent kol kas, todėl jeigu atsitinka kažkoks rimtesnis gedimas, kuris reikalauja priežiūros, tai pakankamai brangus. Žinoma, tai yra specifinis gedimas, kuris negali būti detalė pritaikoma nuo kito automobilio. Dėl salono gal reikėtų paminėti daiktadėžę, vadinamą bardačioką. Medžiaga atsisluoksniuoja ir tampa kraštas truputį atšokęs, todėl nežinau, tai yra beveik visų šių markės automobilių, ne markės, o būtent šio modelio problema ir, na, prieš perkant pasižiūrėkit, galbūt galima kažkaip pigiai suremontuoti, o galbūt reiks tik tai keitimo. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, būtinai užsukite į autoplius.lt YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Taip pat sekite mus ir Instagrame.